Prieš dvejus metus Kaune rotušėje keptų jaučių kauniečius vaišinęs Vytautas Šustauskas oficialiai pareiškė: viskas, palieku savo įkurtąją partiją ir spjaunu į politiką. Traukiuosi iš politikos. Spalį mėnesį mūsų partija, kuri jungia 1300 dabar narių, nutarsim gal nutrauksim veiklą. Kurį laiką visus intrigavęs naujuoju taksi vairuotojo darbu, Šustauskas jau šį rudenį iškėlė savo kandidatūrą vienmandatėje rinkimų apygardoje ir bandė antrą kartą tapti Seimo nariu. Rinkėjams vietoje Laisvės sąjungos lyderio pasirinkus socialdemokratę Birutę Vėsaitę, buvęs Kauno meras nusprendė mesti taksisto darbą ir grįžo prie jau išbandyto užsiėmimo – budinti ir burti tautą. Esą jis savo kailiu pajutęs pirmosius krizės požymius, nes gyvena visiškame skurde ir nuolat skolinasi. Gelbė kišeniai 2 centai. Sakė, ir aš neturiu, bet pasiskolinsiu dėl tavęs. Tai vat privežė taksistas prie Maironio gatvės, 100 litų pasiskolinau, pasipildžiau už 5 litus telefoną ir kai sakant, įsipiliau už 20 litus žibalo šiandien. Nereikės. Maldyti namuose turiu lašinių, turiu dešros. Tiesmukų pareiškimų išgarsintas politikas sako jau parengęs planą, kaip organizuoti į ubagų žygį panašias eitynes. Pirmosios numatytos sausio pabaigoje prie Kauno savivaldybės. Vėliau esą bus žygiuojama ir iki Seimo. Politologai įsitikinę, kad smunkant ekonomikos lygiui ir didėjant žmonių nepasitenkinimui valdžia, tokių populistų sugrįžimų daugės. Dabartinė opozicija yra savo santykinai nauja, ji ką tik buvo valdančioje pozicijoje. Na ir jei susigražinti rinkėjų pasitikėjimą, reikės matyti šiek tiek laiko. Dabartinė valdančioji koalicija turi tam tikrą rinkėjų pasitikėjimą dėl to, kad nesenai laimėjo rinkimus. Ir kol kas neutraliausia šioje politinėje situacijoje yra būtent politiniai populistai. Ir jie turi vėlgi tam tikras galimybes savo akcijas pasididinti. Prieš 4 metus suburti Kauno turgininkus ir patekti į Seimą bandė kaunietis Žanas Mongirdas. 4 klasių baigimo pažymėjimą turinti organizatorių sėkmė aplenkė jau per pirmąjį bandymą. Nepaisant aktyvios agitacijos, partija Dirbk ir klestiek neperžengė reikiamo 5% barjero ir į parlamentą nepateko. Politologai spėja, kad visas pastangas tautos vaduotojai telks kitiems metams birželį vyksantiems Europos parlamento ir Lietuvos prezidento rinkimams. Savivaldybių rinkimai populistų esą nevilioja, nes jie bus organizuojami dar negreit, tik 2011-aisiais. Reporterė Edita Norkienė, Kaunas.